Sveiki, aš esu iliuzionistas Rokas ir stebinu žmonės daugiau nei 9 metus. Visada norėjau padaryti tai, ko niekas kitas pasaulyje negali pakartoti. Tad nusprendžiau siekti pasaulio Gineso rekordo kortos metime į aukštį. Pradžioje galvojau, jog reikia tik fizinės jėgos ir kad užteks tik sporto salės treniruočių. Mėnesius palankęs sporto salę, kortą numečiau vos 4 metrus. Tikslai pasiekti trūko dar 10 metrų. Rokai, norint tau pasiekti pasaulio rekordo, tau reikia visokiojopo pasiruošimo. Fizinės jėgos čia neužteks. Tad pradžioje išmok gaminti maistą. Ei, Rokai, čia ne žongliravimas. Gal tau parodysiu. Viso. Kai tai padarysi, 100% įvaldyk laukinio šokio judesiuką. Viens, du, trys, ir po, ir heel, ir heel, ir swing, ir back, and touchdown. Dar kada, 7, 8, ir viens, du, ja. Ne, nu tu tai. Galvoji viskas? Dar ne. Norint gyvenime kažką pasiekti, turi išmokti labiau pasitikėti savimi. Padaryk tai, nuo ko sudreba kojos. Labas vakaras, gerbiami televizijos žiūrovai. Sveikinu jūs visus susirinkusius šią laidą. Kadangi aš esu dar nepatyręs, į sceną aš kviečiu savo kolegas, tai yra Joną ir Rolandą. Labas. Labas. Labas, draugai. Labas, bičiuliai. Visiems labas. Labas, Karolina. Labas, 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 labas visiems. Labas, ko dar nepažįstu. Bloga maikutė? Bloga. Čia mūsų žmonės. Kaip yra? Supratau, mokytojau. Palauk. Kantrybės. Be viso to, turėsi uoliai treniruotis. Kasdieną mėtyti kortą.